Jeigu vat, pastatytum ir užrakintų ją, žinai, kaip grūdų būtų, tada tai būtų liūdna, žinai, o taip vat, džiaugiesi viduje, žinai, nes nu, atrakinta, ateina žmonės čia, valio, viskas pilna bažnyčia, o kaip gera. Naudoja žmonės, naudojasi tai, kas pastatyta, neužmiršta, neužrakinta. Nes nu, iš tikrųjų iš Lietuvos, kiek dabar namų užrakinta, ne? Kiek langų užkalta, kiek išvažiuoja, kokie kaimai važiuoja per Lietuvą. Ir mano va, tėvelis, amžinatilis, palaidojom, tai 7 trobos tuščios, nieko nėra, aš neplinku. Reikėtų tikėti, kad prisikels viskas, kad kažkaip pasikeis, kad pradėsim gyventi ir daugintis. Žinai, aš turiu 5 vaikus, ne? Kad kiekvienas turėtų 5 ir kad į Lietuvoj būtų. Ir anūkų jau turite 4? Turiu. Quanta fede c'è, lidas tue plei, guide us away the old grace, give us faith so we'll be pirma bažnyčia buvo pastatyta tuoj pat po miestelio įkūrimo. Apie 1520 metus, nes nei vienas viduramžių miestelis negalėjo būti be bažnyčios. Pirmoji Balbieriškio bažnyčia neužilgo ir kartu parapija švęs 500 metų jubiliejų. Ir buvo jį truputėlį daugiau kai 100 metų. Ir po to vietinio dvarininko Golovčinskio iniciatyva buvo pastatyta antroji medinė caro kariuomenė. Sudegino miestelį, sudegino ir Balbieriškio tą antrąją bažnyčią. Ir tikintieji 23 metus vėl neturėjo bažnyčios. Galop pavyko pastatyti trečiąją. Ta trečioji bažnyčia išsilaikė gana ilgai, iki 1884 metų. Sugriuvo, tiesiog ta bažnyčia supuvo stogas. Ketvirtosios Balbieriškio bažnyčios statyboje didelį vaidmenį atliko dvaro savininkė Tiškevičiūtė Josefina. Jinai buvo ypatinga, jinai buvo didinga, jinai turėjo didingą altorių 17 amžiaus, paveldėjusi dar iš trečiosios. Altorius buvo ypatingas tuo, kad tai buvo ir puoštas kremtinė ornamentika. Tokį altorių turėjo Kauno arkikatedra bazilika panašų ir daugelis bažnyčios fragmentų ir pati bažnyčia taigi buvo pastatyta vietos meistrų rankomis. Tuo metu nagingi žmonės sukirto bažnyčią Deksnės miške, atvežė į dabartinę bažnyčios stovėjimo vietą ir ją pastatė. Tai nepaneigiama yra ta šiluma balbieriškiečių rankų. To mūsų miško, kuris tų visų girių, kurios supo Balbieriškį visus tuos 500 metų. Sento che ci salve. Labą dieną. Čia iš Balbieriško gal su pienai sujungti bažnyčią mūsų dega. Kas dega? Balbieriškį bažnyčią dega? Taip. Matot liepsnas? Taip, matau, aš prie pat gyvenu. Ponia, kas ten dega,
stogas per langus. Stogas. Balbieriškio bažnyčios stogas dega, taip? Taip, taip, atvira liepsna, va matau. Ryte atvira liepsna Balbieriškio bažnyčios. Nepadėkit, ponia Rogelio, supratau, Balbieriškis. Taip, supratau, ponia Balbieriškio miestelį dega bažnyčia. Atvira liepsna stogas. Daug čia reikės labai baisti. Ponia, supratau, siunčia mašiną. Viskas labai šalia, viskas labai arti ir ne bet kas dega, o kažkaip bažnyčia, nu tai viskas tiesiog nyko akyse ir nu nieko nebegali padaryti, tiesiog žiūrėti ir... Aš buvau keliom dienom išvykęs prie jūros šią Lietuvą ir kaip tik tą dieną ruošiausi jau po pietų grįžti, tai buvo ketvirtadienis. Ir naktį maždaug apie pusę trijų, dabar tiksliai nepasakysiu, skambino parapiečiai, kad dega bažnyčia. Tai buvo baimė ir dėl to, ir dėl savo namų. 14-15 metų, tai pirmas toksai stiprus, intensyvus gaisras. Bet atvažiuoju, ką matai, ką rasi, nu, gaisrinės, vandens gatvės pilnos nuo tokio purvino, nuo degulių ir rūksta dar keli, kaip sakyti, sienose ten rastai, karkasai, nieko nėra tuščia, stovi kaip pas tuščias, visiškai širdy toks. Tiek prie mane sudegė ir aš atsakingas ir jaučiuosi kaltas, kad tą turtą mes praradom. Kažkaip lyg tikrai praradimas didelis, kažką tokiaus svarbaus, brangaus praradus, kažkas panašaus tikrai artimo žmogaus laidotuvės. Kaip labai gero draugo namai sudegtų. Labai labai gero draugo, to, kurio gali pasitikėti bet kada, bet kokiu momentu, bet kokia minutė, ir jo namai paima ir sudenga, tai visą laiką norisi jam padėti kažkuo tai. Na, rugsėjas gal buvo spalis, po kelių mėnesių vis tiek susitikėjom su vyskupu, kalbėjom, sako, ką galvoji, ar iš vis čia liksi tu, tikrai nestatybininkas, visai jokios patirties, jokios supratimo. Nu, sakau, kaip aš galiu nelikti, jeigu čia dabar išeisiu ir kas palikti žmonės, jo labiau kas čia norės ateiti į tą gaisravietę. Tai, sakau, darysim, bandysim vis tiek. Pirmieji metai po sudegimo buvo labai sunkūs. Žmonės negyvena taip, kad galėtų didelę sumą saukot bažnyčios statybai. Klebonui buvo labai sunku. Įdomus jausmas, kadangi po gaisro kiekviena diena tokia kaip labai ištesta būdavo daug visokių pamąstymų tų. Vairai, iki šiol tikrai dažnai prisimenu tą nelaimę ir gal kartais net kažkokia mintis, gal kažkas tai daryta, nepadaryta, gal kažkas netokio galvoju, gal kažką reikėjo kitaip daryti, kad tuos nelaimės, bet nu ką darysi, visko gyvenime būna. Daug kas buvo praradę viltį, kad ta bažnyčia bus atstatyta. Daug kas buvo praradę viltį, kad ją bus atstatyta šiai kartai matant. Aišku, žmonėm tos bažnyčios jau nesugražins ir jinai jau, žinai, vis tiek tie, kurie žmonės ėjo tą bažnyčią tada, seni, nu jiems čia vis tiek kitokia, čia yra kita bažnyčia, jau vis tiek, žinai, ir ta bus visada mėliausia, žinai, kurioje ten krikštė, kur komunijai. Ir kažkaip norėjusi tą viltį išlaikyti ir judinti, kad, na, pavyks tuos Dievo namus turėti, pavyks pastatyti naują bažnyčią. Kai įvyko ta nelaimė, aš galvoju, nu, kaip, kuo galėsiu padėti ir kuo galėsiu tikrai, net tokia mintis buvo, kad eiti padėti statyti kunigui Remigijui. Na, pinigėlė vis tiek kaupėsi, auko žmonės pervedinėjo, tai ir daug ir kunigų, irgi savo asmeninėm lėšom irgi paremė, tai... Tai va ta pagalba ir tokia, jinai vis laiką kirbėjo, aš nesu kažkoks ten ypatingas turtuolis, kažkoks verslininkas, bet vis kažkokią, sakiau, dalį iš to
uždirbamo pelno, kažkokią dalį vis galvojau, reikia skirti. Tai kažką dirbi, ateina žmonės, duoda, neįsirašydavo, kas ten aukojo. Nereikia, sako, Dievo, Dievas, tegu žinau, čia bažnyčiai. Galvoju ir esu įsitikinęs, kad vat, ta būtent pradžia, ta vienybės ir bendrystės pradžia, jinai suteikė didžiulę viltį. Ir nebus paslaptis, kad daugelis įmonių, na, jeigu nėra garantuoti statybos pabaigą pilnu finansavimu, nepradeda net tos veiklos, nu, kad pusiaukeliai sustoti. Tai buvo toks, wow. Manęs prašo, yra daug labai garsių architektų, kurie yra žymus, nuveikia daug, ir aš pats juos labai gerbiu, ir aš nuvažiu, ir dar sąlyginai jaunas šitoje profesijoje, ir paprašė galbūt patarimo, tai žinoma, sakau, gerai, atvažiuosiu, pažiūrėsiu, paskui jau pasakiau, kad padarysiu pirminius eskizus, ir jeigu nepatiks, tai ačiū, nepykit, ir viskas, bet taip gavos, kad patiko. Tai. Aš ir klebonui pasakiau, kad man bažnyčia būtų pastatyti garbės reikalas. Ne piniginis reikalas, bet garbės. Ir mes ją padarysim. Moksluose aš esu ištraukęs temą suprojektuoti bažnyčią. Mano buvo bakalaurinė tema. Tai tokia, kas ištraukė viešbutį, kas automobilių saloną. Man teko supažinti su bažnyčios kanonais. Ir, nežinau. Kas čia lemia ir iš kur taip viskas čia atsiranda, tas projektas ir visas kitas. Tikrai niekada gyvenime nelindau, neprašiau, nestovėjau kažkur tai šalia, kad galbūt mane paims ir pastebės. Bažnyčia pastatyti statybininkui ne kiekvienam tenka, kaip ten bebūtų. Ir kai gauni tokį projektą, tai ir nejauti, kad čia sunku. Čia nejausi, kad sunku. Kaip šeimoj paklausdavau, kada tu šiandien sugrįši, o sakau, kas čia žino. Kai pabaigsim darbus, sugrįšim. Tai mes valandų neskaičiavom, dirbom iš širdies. Kiek reikėjo, tiek dirbom. Kartais jie, sakau, netgi ir labiau mane paremdavo tuo tokiu padrasinu, gal taip reikėjo sakyti, kad turi dar kažką, galva gausit, darom, statom vis tiek čia, nu, žinoma, ta įmonė nėra taip, kaip kokia talka susirinko, kas nors padarė ir tik ačiū pasakė, vis tiek viskas yra oficialu, kitaip nepriduosi tokio pastato. Tai jie visiškai taip kažkaip drąsiai žiūrėjo, aš pergyvenu, aš žinau tuos resursus, kad jie senka ir sakau, dar turim, statom, darom, tai jie ten tikrai gal nežinau tos situacijos, bet tikrai nebuvo kažkokio, na, kad ar dar turi ten, ar dar ilgai mes čia būsim, tokių kažkokių klausimų nekilo, tikrai ne. Kęstutis Vosylius, jisai paukojo stačio miško, Antanas Kavaliauskas nuvažiavo, išpjovė, parsivežė pas save, supjovė pagal mums reikiamus matmenis, impregnavo medieną ir atvežė mums. Turiu pasakyti atvirai, esu laimingas ir dėkoju Dievo, kad mes galim prisidėti. Taip, ir buvo daug tokių žmonių, kurie geranoriškai sutikdavo, kad pasakydavom, kad na, čia yra religinės paskirties objektui, bažnyčiai, yra naudojamos medžiagos, ar sutinksite palaukti, ar galėsite. Taip papildomų tokių dalykų tikrai buvo ir daugelis įmonių palaukė. Mes niekada dar nesam pavedę nieko per tiek metų, kiek dirbame. Visą laiką atsiskaitėm ir aš sakiau, aš atsiskaitysiu bet kokiu atveju. Tai mes turėjom kitą objektą, kuris buvo finansiškai stiprus, tai, sakykime, dalis lėšų tam tikram laikotarpiui padengdavo Balbieriškio bažnyčios darbus. Tai gal skamba taip iš verslo pusės keistai, bet mūsų užsidegimas to, kad be tikėjimo mes nepastatysim. Visi jautė, kad tai stato bažnyčią. Visi jautė, kad tai statom šventovę, ne šiaip sau. Tarp lietų
labiau pergino klebonas, kad sako, ar aš jūsų neįvesiu, ar aš jums nepadarysiu blogai, jūs darot darbus, jis jau jautė, kad pinigai baigėsi, mes dirbam. Tikrai mus vienijo tas bendras tikslas, kaip išlysti iš tos situacijos pro tą raktų skilutę, kada tos atrodė, kad išeities tikrai atrodė vienu momentu, kad jau galbūt jos ir nebėra, kad reikės atidėti tos darbus, stabdyti nežinomam laikotarpiui. Mes nenutraukėm darbų ne vieną dieną, nors žinodami, kad jau pinigų nėra. Mums nebereikia kalbėti, galiu iškart pažadėti. Vingiuotų kelių norėsiu eiti kartu. Nuo vienos šypsenos man pasaulis sustos. Atėjo iki pernai metų, na metai laiko, kai pamatus pašvendom, sienos, gegnes uždėjom ir pinigėlį baigėsi. Finansai buvo į pabaigą ir įmonė turėjo jau apie, sakykime, apie 100 tūkstančių įsiskolinimą. Ir tačiau darbų tam tikri etapai buvo nepabaigti. Ir mes tiesiog galvojame, iš kur tų lėšų dar gauti papildomai, kad davesti statybas iki tam tikro konservavimo etapo. Nes jau buvo visiems aišku, kad tolimesnė eiga yra paprasčiausiai neįmanoma. Galiu gal pasakyti taip gal žmogiškai, kad pradėjau abejoti ir aš vis tą bažnyčią pastatysiu dėl pinigų lėšų stygiaus. Ir tai kaip, na, juokauju, ar čia gal juokauti negalima, bet kai jau pasakai Dievui, kad aš jau viskas, jau nebeturiu vilties, na, ar ne tai, kad vilties, bet galimybių, Ar tos tokio loginio išmąstymo, kad kažkas pavyks padaryti, tada Dievas ateina ir padaros. Taip, istorija tai tokia buvo, kad Vilius Urbonas, nu, Bistarkita įmonė, jie buvo Druskininkuose veikla užsiemi, renovavo namus. Būtų ūkio direktorė Druskininkų sako, Vilius sako, tavo namus atvažiavo filmuot. Kas atvažiavo? Mano namus filmuot, kaip sakyt, vadina mano. Vilius sako, jos atrinko kaip iš gražiausių objektų įrengtų. Ir ten buvo Rūta Dangrinkaitė ir ten dar reportažą apie tą visą jų veiklą, ne tik jų, ten kitos renovacijos. Tikrai, gerai, sakau, kada čia bus? Tai va, sako, čia bus po ten už 4 valandų. Dabar galvoju, viską padariau. Vaiko pasirodymas yra Kaune, kur sakiau, tikrai atvažiuosiu ten pirmi pasirodymai, bet lyg tai čia irgi taip. Kažkaip irgi įdomu ir toks gal, nežinau, toks egoistinis suveikia ar koks, gal reikia pasilikti, skambinu tėčiu, sakau, ką čia daryti dabar, sakau, lyg tai, nu, nori nufilmuoti, ir sako, tai pasilik, sako, būtinai reikia, pakalbėsim. Na ir taip gavosi, kad befilmuojant ten tiesiog laida apie tos pastatus ir bekalbant, sakau, kad mes atvažiuokit, sakau, Balbieriškį, tai dar tik tai statom, o čia tai, va, kaip sakyt, jau pastatyta yra, sakau, ten. Be abejo, mums net nekilo mintis nefilmuoti, neparodyti, nes tai žinojom, kad ir labdaros renginiai organizuojami, kad aukos renkamos, kad iš tiesų statoma bažnyčiai žmonių visų pinigų, iš lėšų, kurias kažkas aukoja. Ir manėm, kad mums tai reikia prisidėti prie tos aukos, bent parodyti, jog ta bažnyčia kyla ir negavus jokių didelių investicijų, kad įmanoma kažkokius gražius darbus daryti. Įpusėjo prieš beveik 4 metus sudegusios Balbieriškio bažnyčios statybos, tačiau trūkstant lėšų ją gali tekti užkonservuoti. Bažnyčia statoma už aukotojų ir rėmėjų pinigus, ieškoma finansavimo katalikiškos šalpos fonduose Vokietijoje. Senosios medinės bažnyčios statytos 19 amžiaus pabaigoje pagal inžinieriaus Bronislovo Žochovskio projektą vaizdas likęs tik nuotraukos ir tikinčiųjų atmintyje. Jis sudegė 2013 rugpjūtį.
Ypatingai buvo labai sunku padaryti tą prie altoriaus sieną, kadangi jinai turėjo būti vientiso monolito, labai daug armatūros, labai daug betono suėjo. Naujoji švenčiausiosios mergelės Marijos rožančinės mūrinė bažnyčia pradėta statyti prieš metus. Kyla už aukotojų rėmėjų lėšas vyskupijų tikslinių rinkliavų. Naujos bažnyčios projekto vertė apie 700 tūkstančių eurų. Bažnyčia bus siauresnė ir trumpesnė nei senoji sudegusi su vienu bokštu. Konstruktyvas yra pats sudėtingiausias darbas, kadangi reikia paruošti pamatus, iškelti mūrą, paruošti santvarą stogo ir gegnes, taip kai matome, tai yra pagrindiniai darbai, o paskui jau sekantis praktiškai bus tik tai apdailos darbai, lieka stogo darbai, kuri jeigu uždengtume, apsisaugotume nuo lietaus, tai mes jau galėtume galvoti apie vidaus elektros tinkavimus. Pasak parapijos klebono, iki šiol pavyko surinkti tik apie pusę reikalingos sumos. Prie savivaldybės skiria 15 tūkstančių eurų, žada skirti ir kitąmet. Vietos bendruomenė organizuoja labdaros koncertus, pinigų ieškoma ir ES fonduose, Vokietijos katalikiškos šalpos fonduose. Naujom statybom ES kvietimuose nedaug tų galimybių. Yra dažniausiai rekonstrukcija, iki galimybės ten kažkiek 20% praplėsti. O naujų tokių statybai neturėjom. Esam atsirėmę į sieną ir tiesiog tas objektas, gal šiais laikais, jau taip gal kritiškai pažvelgsiu, kad tai nėra kažkoks statinys, kuris po to atiduotų kažkiek dividendų ir taip toliau. Tai nelabai kas nori tiesiog aukoti to tikėjimo, garbės gal tokios trūksta, kad jeigu kas rimtai paukotų, tikrai bažnyčių yra galimybė lentą įdėti, kad jis čia fundatorius pagrindinis. Klasikinio stiliaus bažnyčios statyba, pasak parapijos klebono, jeigu bus gauta lėšų, planuojama baigti iki kitų metų vasaros. Bažnyčios vidus taip pat bus kur kas kuklesnis ir šiuolaikiškesnis nei sudegusios. Aš kažkaip iki šiol bandau nesureikšminti mūsų vaidmens. Aš manau, kad mes tiesiog atsidūrėm tinkamu metu ir tinkamai vietoj. Ir matyt, toj vietoj, kuri buvo labai reikalinga balbieriško žmonėms. Ir va, tas dievo įsikišimas, kad ir va, tas Vilius architektas, ir Rūta, LRT, ir rėmėjas Arvidas Paukštys, jis buvo Lietuvoj, matė panoramą ir turėjo širdį norą. Nu, kaip neklausiu, aš tiesiog pažiūrėjau tą panoramą, sakau, žiūrėk, koks šansas. Sakau, vat, galim prisidėti, pastatyti bažnyčią, prisidėsim. Sako, jo. Jeigu tik tai tu galvoji, kad reikia, tai davai, važiuok. Nebuvo kažkokio klausimo, kad o kam čia, o kiek ten kažko. Nu, reikia, tai reikia. Ja. O pasivizija jau senai buvo, kad kažkur vat, pastatyti bažnyčią, gal ten sodyboj, gal prie sodybos. Tai vat, taip ir kaip pasižiūrėkit, kaip ir pagalbos šauksmas panašiai buvo, kad padėkit, jeigu kas galit, žinot, visiems žiemą arti. Po tos laidos ryte Arvidas skambino kaip tik man į darbą ir būtent, sako, ar matėjai vakar tą laidą ir tai paminėjo tą balbieriškį, irgi jo irgi nežinau, maždaug kaip iš geografijos daugiau, kur tik tai randasi tas kraštas, bet toks iškart buvo pritarimas tam sprendimui ir palaikymas. Ir mes sakom, tai gerai, finansuojam ir manau, kad, kaip sakant, manau, Dievas mums padės ir mums seksis ir mes galėsim paremti būtent šitą projektą. Ir nes tikrai pati mintis, idėja buvo tokia verta palaikymo ir iškart pasakiau už. Pasitaikė jam progą sukurti gerą darbą, tai mums... Na, likusiai komandai man ir tiem top vadovom, kaip ir nekilo didelių dvejonių, ar palaikyti, ar nepalaikyti. Tiesiog, na, tai buvo kaip savaime suprantama daro. Pasižiūrėjau žemėlapį, kur yra balbieriškis, ir sakė, važiuoju pakalbėti. Kai dabar atsimenu, 8 valandas, 11 minučių skambina ryte ir sako, norėčiau atvažiuoti, pažiūrėti, gal padėti galėčiau kuo. Aš statysiu bažnyčią, atėjo ir pasakė. Tai valio, ką jis sako, kad tai galvoja, džiaugiamas statyti? Atsitinka beida, bet kažkas tai išgirsta, net iš kažkur atsiliepia, parodo savo meilę, net tiem žmonėms, tam kraštui, kur su kuriuo ten niekas nerišojo. Tai nelaimės būtent ir išryškina, kas mes iš tikrųjų esame. Ir tas noras padėti toks buvo visada, bet nebuvo tų, kuriam to reikia, žinai. Nes negali žmogui padėti, kas to nenori. Arba savo nepadeda. Aš kažkaip įsivaizdavau, kad jau tokie žmonės Lietuvoje jau seniai nebegyvena ir jų nebėra, jie visi išvažiavę.
tokio gerumo. Jau labiau žinant Arvido Paukščio gyvenimo istoriją. Bet gal tai ir buvo, gal tai ir yra tas stimulas, žinant pačiam daugelį įvairiausių negandų gyvenime, padėti kitiems. Apskritai, padėti kitiems, aš manau, pati didžiausia vertybė, ką kiekvienas gali padaryti. Bet mažai kas jos turi. Na, visų pirmais žodžio žmogus, tai yra, jeigu jau jis nusprendė, priėmė sprendimą ir pažadėjo, tai netgi jeigu jam tai nuostolinga, nenaudinga ir ten, sakykime, jeigu jis matosi, kad ne, tai vienintelis atvejis, kada jis sustabdys, kad jis matys, kad žodį davė nesąžiningam žmogui. Jo, visi galvoja, kad jeigu tu man duosi 100 eurų, aš nusipirksiu alaus, tai tu man padėjai. Ne, aš tau pakenkiau, nes tu sugadinsi sveikatą, nustosi dirbti, nustosi stengtis. Nenorėsi nieko siekti, tai aš tau kenksiu, aš negaliu tau kenkti. Aš noriu padėti. Ir praktiškai jo nelabai kas sustabdys, tarsi, dėl ko jis sėkmingas, dėl ko jis sukūrė tą verslą, dėl ko jis turi tokią komandą, kokią turi, tai kad, na, jeigu jis tiki kažko, jeigu jis juda link tikslo, jis jį pasieks. Ir atvažiavus iš karto tą pačią dieną, jisai sako, gerai, paremsiu ir ne tik stogą, padėsiu toliau, aiškia, planuokitės, kad nestovėtų ta statyba, nes tada jisai sako, ir stogų reikia medžiagų, reikia sienų medžiagų išoriniam klinkerio, tai sako, planuokit, aš jums padėsiu, sako, kiek žiūrėsim, bet ne tik stogui, aiškia, toliau. Nu, aš paklausiu, kiek jį išleidot, tai supratau, kad reikia dar 1 000 000. Atsirado kaip iš dangaus, kaip stebuklas, mes sakom su klebonu, kiek kartų galvojam, pradžiai labai nejaukiai netgi jautėmės, nu kaip čia taip gali būti, atėjo žmogus ir jis nori padėti. Aš nežadėjau, kad aš ją pastatysiu, aš sakiau, aš prisidėsiu. Tai kiek galėjau, tiek prisidėjau. O kad gavosi daugiau, negu kad ten tikėsiu žmogus, tai gerai, ačiū Dievui. Ir žinoma, tai, ką jisai ten maždaug žadėjo, tai... Jis davė dar pusę tiek. Gyvenimo dienos gana greit prabėga ir vis tiek kažkaip kiekvienam norisi nuveikti kažką prasmingo, palikti tam tikrą pėdsaką ir toks būdas yra tikrai toks ypatingas, išskirtinis. Atrodo, galima, kad čia sergantiems vaikams padėti, ar ne? O kad sergančių širdis yra pas žmonės, kurie randa tą paguodą, tą ramybę ar... pasveikimo širdies bažnyčioje, tai apie tai nieks jau negalvoja. Nu, pačio pirmą dieną supratau, kad būtų gerai pabaigti, jeigu eilės čia nėra. Tarsi, jeigu daugiau niekas nieko nenori prisidėti, tai tada, reiškia, reikia pastatyti. Tai dėl ta parama ir buvo, jinai nebuvo per vieną mėnesį pervesta, tai tiesiog ir jėjo tas palaipsninis toksai pagal kartu ir mūsų galimybės ir tos statybos vyko tiek, kiek mes galėjom remti. Tai tiesiog padidinom kredito liniją ir pasiskolėm biškį daugiau ir vat, taip vat ir pastatėm. Visiems atrodo, kad ten jau kokią spintelę paėmė. Kaip aš sakau, mes dar uždirbsim, o čia jau reikia. Mūsų vizija gana didelė, ne? Kad kaip Europoje mes čia gyventame toje kompanijoje. Tai gal mums pavyks, jeigu kartu visi dirbs. Tai... Kažkokiu būdu mes tos pinigus uždirbam, kažkokiu būdu tie pinigai atvirsta į kažką gero. Kaip mes, kaip aš sakau, tai mažas stebuklas kažkokių žmonių akyse, galvose ir Lietuvoje gali gimti tokie stebuklai, tokie geri darbai. Tai mano padėka, tai būtent Teltonika, žinok, mes komanda. Aš
senai supratau, kad vienas nieko nepadarysi. Neturėsiu bendramyčių, nu tai ką? Kam aš tada reikalingas? Ateity daug dėvė mums sveikatos, kad tos ir pinigų, ir verslas gerai vystytųsi, ir, kaip sakant, krizių didelių išvengti, tai tų darbų bus daugiau, vienreikšmiškai. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't... Kad kunigo statytojai labai sutapo mūsų matyti tie visi bioritmai. Mecenatas Arvidas Paukštys jis pasakė, kad Viliau, kokiom medžiagom mes šiandien matėt? Sakau, aš numačiau gerom medžiagom, bet sakau, dabar matau pagal situaciją, kad galbūt mes galbūt kažką galim keisti ar ką. Jis man pasakė, darykim ir užbaikim bažnyčią geromis medžiagomis. Man tai buvo su patys gražiausi žodžiai, kurie atsimena dar dabar kartais, atrodo, kaip taip gali būti. Matys ir žmonės aplinkui. Tik dūsgė transportas, vežamos šerpės, klinkeris, tik komandos atvažiuoja, geoterminis šildymas irgi grežia, tik sakau, kas čia darosi, čia žinau visi, kokie tai yra pinigai. Bet jau pradėjau aš matyti šviesą tunelio gale ir žmonės jau suprato, kada bus baigta, jau pradėjau klausinėti, nes... Aš norėjau cinkuotą stogą dengti, tai jis paklausė, kiek tai procentais kainuoja. Sakau, 25% yra brangiau varis negu cinkas. Cinkas 75 metam laiko, o varis labai labai ilgai. Taip, sako, darom gerai. Bažnyčiai ir Dievui pinigų negaila. Prisiminsiu irgi juokais, bet kai tą reportažą padarė, kad na stogui trūksta pinigų ir kai po kelių mėnesių pradėjo čia viskas virti ir pasimatė, kad variu tą smailį dengiamą ir latakai lietvamžiai vario. Sako, tai ką tu čia apsimetinėjai, čia stogui neturėjai pinigų, dabar variu dengiai. O tai sako, tu čia... Daug mes su materialėjom, taip žinai, galvom, kad va čia sutaupyti galima, arba va čia aš neduosiu, pagailėsiu, nežinau. Man tai, pavyzdžiui, aš neskaičiavau, kiek reikia, tik svarbu, kad jie pastatytų. Kainuotų daugiau, nu daugiau kainuotų. Mažiau kainuotų. Ar čia esmė? Esmė, kame, kad to reikia kažkam tai. Ne? Jeigu to niekam nereikėtų, ar čia labai būtų didelis entuziazmas? Močiutė beje irgi labai apsidžiaugė tuo, kad iš Dievo malonės aš turėjau galimybę kažko tai prisidėti prie tos bažnyčios. Varpu, ar kad galų gali ir vieną suolą nupirti į bažnyčią, ir tai buvo jau indėlis. Tai tikrai vis džiaugės ir vis klausė, kaip vaikėti tas varpas skamba. Kadangi esu mechanikas pats, tai sugalvojam metalo pakabinimą, nes sako, nu tu jūs pasikabinsit. Tai... Sakau, duokit nors eskizą kokį, bet eskizo nebedavė. Taip pat jis principą pažiūrėjom, nuvažiavau nuo rytų, užlipom į bokštą, pasižiūrėjom ir padarėm. Mes, aišku, tą dalyką patobulinom, dėl to, kad pas juos tai dar yra tampoma ten virvėmis, ten, o pas mus yra elektromagnetiniai, kadangi mes jau elektronikoje dirbę, kaip sako žmonės. Taip pat sugalvojam laikrodį, kad miestelio gyventojai matytų laiką. Tai yra nedidelė stotelė, kurie, aš kaip manau, jie labai džiaugiasi pasižiūrėdami į laikrodį. Tai tas laikrodis toks Frankfurte yra. Ir patys parapijiečiai iš savęs irgi rinko pinigus viską ir labai norėjo tos bažnyčios. Ir tikriausiai taip labai norėjo, kad Dievas leido tai bažnyčiai pasistatyti daug greičiau, nes tie žmonės buvo to verti ir yra. Faina.
kad yra daugiau žmonių, kurie vat, gali prisidėti ir nori prisidėti. Čia ne taip svarbu gal kas kiek prisidėjo, svarbu, kad tas, kuo daugiau tų žmonių dalyvavo. Ir ta bažnyčia, pusė bažnyčios buvo pastatyta, tai tų žmonių lėšomis, energija. Jesus, you brought heaven down. My sin was great, your love was greater. What could separate us now? What a wonderful name it is. What a wonderful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a wonderful name it is. Nothing compares to this. What a wonderful name it is. Nu, pajutau tokį džiaugsmą, kad ir kažkokią dalelę ir aš prisidėjęs prie to, ir jeigu reikės dar kažką ir pasiruošęs padėti, pagelbėti. Kas liečia šią bažnyčią, tai jinai padaryta, kaip sakant, iš dūšios. Tiek statybininkų, tiek rėmėjo, tiek pačio klebono. Ir idealiai graži, tvarkinga, aišku, aukštos kokybės medžiagos sudėta ir aukštos kokybės darbai. Pastačius bažnyčią, čia visą laiką galima sugrįžti kiekvieną dieną, jeigu tu tik pats to nori. Kai pastatai, esam daug gražių objektų pastatę. Esam Kauno prokuratūrą renovavę, bet tai gineisi kasdien ten. Jonas tai ypatingai čia energijos tiek idėjo. Jam čia kaip, nežinau, čia gyvenimo kūrinys, kurio jis matyti jam pats brangiausias. Nes čia neišmatosi pinigais, kiek žmogus įdeda energijos. Kiek įdeda meilės į tą darbą, kiek. Ir kai vat, jeigu sakau, aš paklausiu, pamačiau, kad jie gali padaryti. Tai sakau, nu tai jeigu pinigai jūsų netrukdytų, jūs vat, gyventintumėt tą, ką suprojektavote. Sako, nu tai čia būtų svajonė, žinai, kad padaryti tai, kas buvo sugalvota. Tie darbai, kurie buvo padaryti tokie, kokios matome, tai tikrai šito negalėjome tikėtis, negalėjom svajoti ir čia buvo dar didesnė dovana nei pačios bažnyčios pastatymas. Tai Balbieriškiai, manau, ir Lietuvai gražus pavyzdys, kaip reikia tikėti. Irgi norėjau Balbieriškiai, kad čia irgi būtų labai gražu, kad čia žmonės džiaugtųsi, kad pastatyti. Ir daug įdėjom jėgų, ten tiesiog savo laiko neskaičiavom. Niekada. Aš manau, Jonas pastatė bažnyčią šitą su meilė. Dėl to jis tokia šilta, gera. Nes žmonės, nu, jie darė, visi darė taip, kaip aš sakau, kaip savo. kaip tikrai, kad būtų pačiam malonu, negėda padaryti, nesugriūtų, stovėtų, daugiau nedegtų. Klebono aura, klebono asmenybė, tą viską ir pritraukė. Žinoma, ta bažnyčia čia nėra mano. Kažkada Dievas leis dar gyvent, pabūsiu, bet tikrai galvoju išeiti, reikia ir kitur pastoraciją vykdyti ir sielovadą užsimti. Ir to noro yra, kad neužsisėdėti vienoje vietoje. Ateis kitas klebonas, kitas tegu džiaugiasi, bet tie, kurie atvažiuoja ir kol kas iš šono žvelgia, tai tikrai visi aikčia, visi džiaugiasi ir didžiuojasi, kad va mūsų vyskupija ir Balbieriškiai yra tokio grožio bažnyčia. Šilta, gera, kad atvažiavus, nesinori išvažiuoti. Nežinau, ar ten nuo klebono, sakykim, daug kas irgi priklauso, iš jo sklinda labai tokia šiluma, žinot? Vis tikrųjų, aš jam labai dėkingas, kad jisai mane čia priėmė. Taip, tvarai. Todėl galbūt, vat, būtų gaila, kad jis dabar išeitų iš čia ir vyskupas paskirtų kur nors kitą parapiją, tai kažkaip būtų labai liūdna. Atvažiuoji, o Remigijos nerandi. Ir jau į pabaigą, taip vasario ar sausio mėnesį, jau tam planui pasiruošėm, kad tai datai reikia mums pabaigti. Ir ponas Arvydas sako, žinot, vis tiek čia reikėtų mums iš anksto galvoti dar apie vargonus. Dar vienas šokas, aš įsivaizduoju, kad
kad vargonų sumos tai tikrai yra vėl ne dešimtim tūkstančių eurų. Tai jis su va, statybinė įmonė Arkis, Jonu Urbanu ir Vilium, Roku Urbanu, buvo nuskridę, tai neturėjau pažįstamų Vokietijoje. Tai nuvykom tenais ir buvo parinkta 11 registrų ir jisai paklausė, ramiai pasėdėjo ir pasakė, reikėtų stipresnių. Nes matai, gali padaryti vargonus, o jie neskamba, žinai, arba ten netinka, disonuoja dar kažkas. Tai nežinau, kaip čia pavyks, labai įdomu iš tikrųjų. Bet, nu, pasitikiu, tie žmonės 200 metų daro tą darbą, tai iš kartos į kartą, tai aš tikiuosi, kad, nu, padarys kokybiškai. Jie būtų oriniai ir rankų darbo, jos ilgai labai gamina, daugiau kaip metus laiko. Kitom velykom bus vargonai, 13 registrų, šitai bažnytėlė, tai čia galima koncertus rengti, tikrai bus. Taip pat yra minčių iš jo dar ir vitražus daryti, kadangi bažnyčio dera turėti kryžiaus kelio stotis. Visą laiką, kai ateina ta diena, kai jau baigiasi darbai, tai būna labai didelis toks, nu, jaudinimas, širdies plakimas tikriausia padidėja. Kadangi dar vakare visi padarėm paskutinę nuotrauką, Vilius, Rokas, Klebonas ir aš stovėdami sakom, nu, čia mūsų jau paskutinis vakaras. Sakomas džiaugsmas dalyvauti tokiam renginyje, nes aš nežinau, ar mano gyvenime dar kada galėsiu būti naujos bažnyčios konsekravime. Tarkime, mes su šeima atėję kažkaip po to pasidalinom pirmaisiais įspūdžiais, tai na, kažkaip jėjus sunku patikėti, kad čia vėl mūsų Dievo namai, kad čia yra mūsų, kad mes kasdien galėsime ateiti kaip į savo namus, į savo parapijos bažnyčią. Na, kadangi su trimis vaikais gyvenu ir žmona, tai dažniausiai būna, kad pavėluojame mes į šiandien ten. Ir pilna bažnyčia, kaip mes atėjom, pilna bažnyčia, žmonės padaro tą, ką leidžia ateiti į priekį. Na, tas matymas pilnos bažnyčios su šypsanami žmonių yra labai labai geras ir tu tada žiūri, taip, wow. Labai džiaugiuosi, kad turėjau galimybę pamatyti. Aš tai vadinu stebuklus. Kada tu nu, kažkiek esi prisidėjęs prie to, tai yra nu, nerealu. Jausmas buvo fantastinis. Ką būt pats geriausias jausmas, kad jinai prisipildė ir čia netilpo visi. Tai čia buvo nerealu. Nes, ta prasme, supratai, kad tas daiktas, kuris vat, sutvertas, pastatytas, tas kūrinys, ta šventovė, jinai visiems labai reikalinga. Aš galvojau, nu gerai, tai čia tik šventė. Čia viskas čia, tik šventė susirinko visiems įdomus smalsu. O kaipgi bus kitą sekmadienį, žinai. Ir aš paskui atvažiavau vieną sekmadienį, kitą sekmadienį. Ir bažnyčia pilna. Čia atvažiuoji kažkur, atvažiuoji, nėra vietos atsisėsti. Nu, supranti, kad jo, faina. Tai žmonėm to reikia. Dabar jau apsiprantu, bet koks mėnesis tikrai dar taip aikščiau, kaip neprabūdęs. Ypatingai paliko tokį neišdildomą įspūdį,
kaip pagrindiniam rėmėjui po padėkos klebono Remigijaus Veprausko padėkos žodžių. Visa bažnyčia pilna žmonių dėkojo daug kartų ačiū. Ta situacija yra tikrai nuoširdinė, suvaidinta ir tokių dalykų pakartoti labai, labai, labai nelengva. Tėvelius palaidavo, toks piški dar yra to tokio kompleksas tų visų, žinai, jausmų ten susipynusių. Tai toks, žinai, yra ir graudinos, ir džiaugiuosi, ir, žinai, ir toks, nu, natokaliai, žinai, kas. O ką čia? Nu, gaila, aišku. Tai viskas čia persipina. Ne, ne. Bet vis tiek džiaugsmas viršė, žinai, nes vis tiek gražu. Nežinau, man čia gera, gražu, malonu, žmonės džiaugiasi. Ko daugiau reikia. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up. Aš niekada tiek nesutikau gerų žmonių kaip čia. Niekur kitur nebuvo tiek tų gerų nuo širdžių. Greitam gyvenime, žinot, bėgi, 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 bėgi. O to reikia to sustoti akimirkos tokio, žinot, ir vat šiluma, nežinau, man ten šilta ir gera. Gal dėl to, kad jūs vadina balbėriškai, ne? Tai gal dėl to ir aš čia. Nes čia yra balbėriškis, man paskui kunigas sako, tu girdėjai, kad balbėriškis, tai ten. Sako, tu kaip iš balbėriškio. O tai sako, tai dabar ir aš būsiu iš balbėriškio. Kaip faina, nes mes, nu, vat, toks kažkoks yra tada tas paprastumas. Ar čia šiltumas, nu, širdumas. Kaip sakau žmonėm, jeigu kas kur girdėsit tą pasakymą, kad kaip tu iš balbėriško, gal tą neigiamą atsit prasme, tai sakau, sakykit, kaip tu nebuvai balbieriški. Balbieriškyje ne tik šilta bažnyčia, šilti žmonės, bet ir šiltos grindys. Tai man labai svarbu ir labai patiko. Nusilenk, noriu tau žemai, girių ir dainų šalyje. Tavo lopšyje iš subtiems vaikams duok ramybės ir vilties. Nusigrėžk nuo tų, kas tave vilios, laimės netikrais vardais. Ir visiems dviveidžiams pranašams melą ir klastas atleis. Iš visų kraštų ir visais keliais skubam apkabint tave. Šiemet jau pašventinus bažnyčią, tie 5 metai, tai atrodo, kad ir nebuvo to nei vargo, tuo metu tik tai. O kai viskas gerai, blogo pasimiršta, tai toks keistas jausmas. Na, norisi linkėti, kad žmonės tai priimtų su dėkingumu, kad vertintų, džiaugtųsi ir kad tie Dievo namai būtų reikalingi, kad jais naudotųsi, ypač to krašto žmonės, balbiriškiečiai. Žmogus ateina į bažnyčią ir ramybės ieškodamas, ir pasidalinti mintimis, ir tiesiog pabūti, parimoti. Tai labai norėčiau, kad ta balta, graži bažnyčia visuomet būtų pilna šiltų ir visuomenės žmonių, ir bendruomenės narių. Ir kad iš tiesų, na, nenutiktų nieko blogo tai bažnyčiai, nes ji iš tikrųjų pastatyta tik iš gerų paskatų vedami. Gal tas yra toks, kaip žmonės moka išreikšti akimis savo širdį, besidžiaugdami tą bažnyčią. Ir kai tu matai, kaip jie yra nuostabiai nustebinti, džiaugsmingi ir labai dėkingi už ją, ir kaip jiems jos reikėjo, tai yra tas neapsakomas džiaugsmas, kaip yra gera, kad kažkam yra gera. Todėl noriu paprašyti, mylėjai, nepraraskite tikėjimo, neišvažiuokite iš šio krašto, kurkite ir stiprinkite savo bendruomenę, padėdami vieni kitiems.
Dievas juk ne tik atima, jis ir duoda. Ačiū Jums už Jūsų gerumą, kurį gavau iš Jūsų. Ačiū labai. Tą gėrį reikia parodyti, iškelti, visada vos neblogį rodyti, kuris tikrai mus nervuoja ir daro tą gyvenimą dar baisesnį tokį, bet daugiau to gerumo parodyti. Nei viena Balbiriškio bažnyčia nepastatyta be turtingų žmonių pagalbos. Arvydas Paukštys įnešė tą skrydį, jog šiandien mes turime penktąją bažnyčią ir galime ją didžiuotis Respublikoje. Nesijaučiu, aš tai jau galvėjus, nežinau, kaip šiuo bandu atsureikšminti. Klyjuoti tikėtas šiuo man nereikia. Tiesiog žmogus, kuris gavo šansą biškai prisidėti ir pačiam malonu, žinai, kad galėjai kažką pastatyti, kas gražu, ką kiti brangina, tausoja, tai valio, tai gerai, geras jausmas tiesiog. Pamąstymas, bet tada, kai jau pasakai, jau Dieve, dabar jau tu veik, jau aš netrukdysiu tau, tada jis ateina ir parodo viską su trenksmu, tai dėl to aš sakau, kad ponas Arvydas, Dievo siūstas angelas į Balbieriškį. Tų žodžių tikrai nesižadėsiu. Ištiesta žemė ir dangus, palaimink Dievą mus. Motinos kalba, juk visiems mums viena varga. Davė Lietuva, čia laisvas bus žmogus ir atviras dangus. Vyriausybė pripažino bevielių technologijų įmonės Teltonika savininką Arvydą Paukštį pirmuoju nacionaliniu mecenatu Lietuvoje. Pagal įstatymą, nacionalinio mecenato vardas gali būti suteikiamas asmeniui, skyrusiam nemažiau kaip 1 milijono eurų paramą kultūros, švietimo, mokslo ar kitam projektui. Be to, tai turi būti nepriekaištingos reputacijos asmuo. Mecenatui bus įteiktas specialus ženklas, jo vardas įrašytas į mecenatų knygą, kuri pildoma ir saugoma nacionaliniame muziejuje Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valdovų rūmose. Ištirsta žemė ir dangus,